O viskas yra. Ir jeigu kažkaip pavyktų varžtus atleisti, tik pasileistų vėl visur tas, kas buvo, troliai mūsųose auditorijose, mokyklose, vėl suskambėtų dainos, vėl visi galėtų eiti į senas šventvietės, būti, išgyventi šventumą, perėjimus visus, kuriuos reikia, ir žodžiai atsirastų, ir ašaros tikros būtų, ir aukos. Nuo širdies, o ne iš pareigos ir taip toliau. Atrodo, kad juk žmogus nepasikeitė. Lyg tai kažkas uždėjo valgti, suvaržymą, gniaužtus, kaip tam vėjų, tam galva, devyniais lankais. Rodos, tik nuimk, o toks jausmas ateina. Per jūsų veiklą, tarsi išsivadavimą nuo suvaržymų ir paskui tie pavyzdžiai, kaip kitus žmonės rydį tarsi atleidžiat nuo tų pinklių mazgų. Tai ar tikrai mūsų Lietuvos šitą religiją, tikėjimas užteiktas, suvaržytas, nesunaikintas, bet tarsi užteiktas, suvaržytas, pakištas po kažkokiais tai gaubtais, pamatais, po devyniom spinom ir nieko beveik atkurti nereikia, reikia tik nuimti antrankius, gniaužtus, nuo žmogaus sielos, atrodo, nuo viso jos, nuo noro reikštis, noro kalbėti tikrus žodžius, tikrai reaguoti tai, kas vyksta, tai ir bus tai. Nes visa kita yra primesta, tarsi, liepta, tarsi kažkaip per prievartą kažkokią. Aš taip pajutau. Taip, iš tikrųjų, man dar buvo vienas toks patyrimas labai svarbus, kuris tarsi, taip apibendrino tai, ką mes darom. Buvo lygiadienio šventė prieš pavasario lygiadienio šventę ant Pučkorių, prieš pusantrų turbūt metų. Ir ten Nijolė Balčiūnienė, jinai ten po visą tą Neries Verkių regioninį parką, jinai vežiuoja ekskursijas ir jinai tą visą būrelį žmonių, jinai atvedė į tą šventę ir tarp jų buvo mano kurso draugė, su kuria aš jau nesimačiau be galo ilgai ir jinai dalyvavo tose, pamatė visas tas apeigas ir štai jinai po to prie manęs priėjo ir jis sako, Inija, sako, kaip čia yra nuostabu ir sako, čia yra religija, kurios nereikia aiškinti. Sako, va, čia tu pabuvai prie tos ugnelės ir čia viskas tau yra aišku. Tai va, man buvo šitas labai toks svarbus pastebėjimas, kad nereikia, kad va, žmogus iš tikrųjų jisai pabuvęs, jis sudalyvavęs tame tose apeigose, tame veikime, jam nereikalingas aiškinimas, jam nereikalingos dogmos, jam nereikalingi kažkokie tai ypatingi tie paaiškinimai, tiesiog jisai va, per tą pajautimą jam atgimsta tie visi dalykai. O dabar vis tiek pati nukreipi mintį į pajautimą, į išsilaisvinimą, į, kitaip sakant, į tam tikrus veiksmus, kurie daro, kad būtų gerai sieloje, tai yra religinis jausmas. Bet iš tikrųjų dabartiniam pasauliui žmogui reikia ir, kad protas gerai jaustųsi, reikia jau aiškinimų. Todėl ta antroji šitos veiklos dalis, kur vis tik samprotaujam, ieškom atsakymų, aiškinam ir aiškinamės, ir jinai gal paskaitų pavidalų, dar kitaip diskusijų sprendžiama, tai vis tiek reikalingi atsakymai į tam tikrus būties klausimus, kurių jau vien jausmų nepakeis, kad padėsim tau ir tu gerai jausies, bet jis nori žinoti. Tai ar gali mūsų senasis tikėjimas, kuris niekaip dar nėra iki galo pervestas gal į tokį nors tokį verbalinę pavidalą, išaiškinamą į paprastą kalbą, duot atsakymus į būties klausimus. Tai pasakyčiau netgi taip, aš norėjau šitą klausimą iš kitos pusės pateikti. Pavyzdžiui, paklausti Jono, šitiek laiko gyvenant, tai jau čia metai, ir šitiek laiko tyrinėjant ir patiriant tuos dalykus, gal galėtumėt pasakyti, tiesiog, sakysim, nusprendėt rytoj numirti, šiandien pasakykite pačią didžiausią gyvenimo išmintį, su kuria reikėtų būtinai pasidalinti su žmogum, kuris iš vis gal neturės prabangos tiek gyventi, tiek tirti, tiek patirti ir panašiai. Klausimas, ką dabar pasakytumėt viso gyvenimo filosofija? Ar galima sudėti keletą žodžių ir galbūt tai sėsi su tais religiniais išgyvenimais ir apmąstymais? O gal ir ne? Ką pasakytum?
kas yra esmingo žmogaus gyvenime, mūsų būtyje, šiandien, ką galima pasakyti keliais sakiniais, jaunam žmogui. Daryk gyvenk kaip nori, bet neužmiršk štai to, to ir to. Kas iš tikrųjų tai tas svarbiausias dalykas, ką mes turim žinoti? Taip. Aš čia iš tikrųjų šitas klausimas, kurį tu užduodė, tai jis man jisai kyla ypač vis labiau vardinantis į tą savo gyvenimo pabaigą. Ir man atrodo, kad aš randu pakankamą, kaip sakant, paaiškinimą to viso. Aš neišgyvenu jokios beprasmybės arba kokio nors siaubo, žinai, to beprasmybės. Nes paprastai mąstytojai labai dažnai, jie, žinai, patiria tą būtent tą egzistencijos pabaigos tą siaubą, kad viskas, čia viskas beprasmiškas. Aš tai, kodėl aš jaučiu, kad tai yra prasminga, kad pavyzdžiui, mano tas galų gale, mes visi apie savo asmeninę būtį, žinai, sprendžiame, kad mano ta būtis, jinai buvo ir yra prasminga, ir, žinai, kodėl, pirmiausia, kodėl. Dėl to, kad aš jaučiuosi tarsi to gyvybės medžių dalimi esu. Gyvybės medžių, tautos gyvybės. Ir dėl to, pavyzdžiui, man svarbu tai, kas man yra brangiausia, yra kalba, liaudės dainos. Reiškia, šita žemė, buvimas šito žemėje, čia pat. Mano giminė, mano šeima, reiškia, mes visi esame kartu. Suprantat? Ir kada aš pajuntu, kad aš, kaip sakant, egzistuoju kaip pratesimas tų mano pirmtakų, kurių buvo galbūt tūkstančiai tų pirmtakų, kurie kūrė gyvenimą, kurie kūrė, augino vaikus. Ir tas tesinys pasiekė mane, galų gale mane pasiekė. Aš jaučiuosi jų dalimi ir tai mane džiugina. Aš nesu vienišas, jokių būdų. Nesu kažkokia tai lastelė kosminė, kuri ištirps kaip dūmas nuskris. Mano kūnas nuskris be abejo kažkur tai, kaip dūmelis kažkur tai, bet reiškia, tas suvokimas, buvimas, tos dalimi to viso tautos kūno, tai yra man, tai yra didžiausia palaima. Ir aš, pavyzdžiui, aš tikiu ir manau, kad šitai bus, aš po mirties aš susitiksiu su savo artimaisiais, su savo giminaičiais, su mirusiais, su savo protėviais, su savo tais proseneliais. Taip kaip paprastai yra toje paprastoje mitologijoje yra aiškinama. Man nebūtina ten sudėtingų ten keliavimų, tenai dievokų ir taip toliau. Man šitas dalykas didelės reikšmės neturi. Man daug didesnė reikšmė, kaip sakant, prisiglaudimas prie tos savo genties kūno, prie savo protėvių kūno. Tai yra svarbiausia. Ir aš tegu ištirpsiu tame kūne. Bet jisai gyvena toliau. Taip kaip ta gentis, geba gyventi per mane, aš praktiškai pratesiu jos tą buvimą, tą būvį. Tai aš tikiu, kad taip tęsis ir toliau. Ir čia yra didžiausia laimė. Žmogaus gyvenimo prasme. Kokia? Tai aš tiesiai atsakau, kad yra. Atsakau taip. Jau antras klausimas. Antras klausimas, kaip jį suvokėte, gal taip. Čia žodį suvokėte, kaip jūs jį jaučiate taip. Ir suvokėte, kaip galėtumėte įvardinti? Taip. Jo buvimą. Teisingai. Aš matai, aš kaip ir religijotininkas,
aš galiu pasakyti taip, kad vis dėlto labai dažnai Dievas suvokiamas kaip toks suprimityvintas ant gamtinių jėgų tokia samplaika, tai yra suprimityvinimas. Kada sutraukia į vieną terminą, į vieną žodį, kada, kaip sako, pavyzdžiui, koriečiai sako, 100 000 dievų, arba ten indai sako, karvėje, šventoje karvėje yra 100 000 dievų yra. Tai čia labai man patinka toksai paaiškinimas, kadangi yra tiek daug ant gamtinių jėgų pasaulyje veikia, kad iš tikrųjų žmogus yra tarp jų visų, tarp 1000 tokių galių, kurios jį perskrodžia. Dėl to, kada pasako tikėti į Dievą arba aš ten tikiu į Dievą, tai reiškia, mano atsakymas yra supaprastinimas, labai suprimityvinimas. Taip kaip visos religijos procesas, kuris vyksta visose tautose, visose žemynuose, tai iš tikrųjų tas, kada nueiname, jau pakopame į monoteizmą, jau į vienatinį dievą, tai aš sakau, kad priartėja prie religijos pabaigos, nes po vieno dievo idėjos jau seka ateizmas, jau tada to užsibaigia religija. O iš tikrųjų žmonės visi tautos gyvena daug dievystės periodus. Tai būna pats turtingiausias jų tas kultūros laikotarpis. Kol jie prieina prie vieno dievo ir tada jau prasideda pabaiga pačios religijos. Taip aš suprantu. Norėjau paklausti, kokia gyvenimo prasmė. Tačiau norėčiau gal paprastesnį pradžiai klausimą, bet taip pat sudėtinga. Iš savo gyvenimo, iš savo amžiaus varpinės, kaip pasakytumėt, kas yra svarbiausia šiame gyvenime, jaunam žmogui dabar, jeigu reikėtų pasakyti labai trumpai. Gyvenimo. Sudėtingas klausimas žmogaus gyvenimo prasme, abstraktus, bet iš tikrųjų, aš tai adresavau Jonui, iš gyvenimo varpinės, iš šiuolaikinės išminties ir padėties, ką reikėtų pasakyti jaunam žmogui, kuris gal neturės progos tokios patirties gyvenimiškos turėti, kas svarbiausia gyvenime, kuo jis turi nuolat vadovautis, į ką turėtų įdėmės ir pamokymas, koks būtų pagrindinis. Iš patirties gyvenimo, kas yra svarbaus mūsų gyvenime, ką mes nuolat turim, čia yra klausimas prasmės iš tikrųjų, jeigu mes tai nuolat, tai svarbiausia mūsų gyvenime, tai būtų link klausimo, kokia gyvenimo prasmė, bet paprasčiau, ką jaunam žmogui pasakytumėt, kad šiame gyvenime yra svarbiausia, žvelgdami iš savo nugyventų metų patirties varpinės. Tai aš vis tiek prisiminčiau tuos pagrindinius religijos principus, kurie yra išvardinti baltų religijos knygutėje. Ir kuriuose tai yra vis tiek tokia tarsi koncentratas, reiškia, tos žmogaus ir pasaulio santykių ir jo to gyvenimo įprasminimo. Tai vis tiek jie yra susiję su darnaus gyvenimo, su darnos tuo principu. Ir tarkim, šiais metais mūsų stovyklos tema irgi yra su tuo susijusi. Ir kiekvieną dieną mes su tuo susidurime, kaip kiekvieną dieną mums gyventi, kad mes tą patirtume gyvenimo pilnatvę arba gyvenimo prasme, tai būtent tai yra, kad žvelgtume į pasaulį kaip į šventą, kad kiekvienas mūsų tas prisilietimas prie gyvenimo būtų... Svarbiausia pratesti giminę, svarbiausia. Nėra svarbesnio dalyko, tik pratesti giminę. Tai va, tai čia dar man... Moteriškai... Bet ar mūsų tuose principuose yra tas principas? Yra, tai yra gyvybės principas, tai aš dar kito neprieėjau, bet
O tai gyvybės, nu, be jokios abejonės, gyvybės yra pats svarbiausias principas. Ir ką mes dar, visi kiti principai, tikriausiai, jie yra pagalbiniai vis tik. Taip. Tai va, čia tu kaip Krivis teisingai. Taip. Nes jeigu nebus gyvybės, jeigu nebus tų, kuriems tu perduodi tos principus, tai visi kiti principai ir šventumo, ir darnos, ir protėvių gerbimo, jie bus, nu, tokie tarsi beprasmiški. Klausyk, matėjai Indijoje svarbiausia simboliai kokie yra? Yra lingamas ir jonė. Svarbiausia. Patys svarbiausia. Tai kokia gyvenimo prasmė? Pratęs giminę. Aš taip suvokčiau, kad sujungti praeitį su ateitimi. Žmogus yra jungtis. Taip. Ir jeigu prisiminti religijos latinišką vieną iš interpretacijų, religare, vėl sujungti, vėl surišti, tai aišku ką. Jo. Tai pirmiausia šitą, nes jeigu šitos nesujungsim ir nesurišim mazgo, tai visi kiti mazgai ir samprotavimai netenka prasmės. Taip. Tai išeitų, kad visi kiti dalykai tarnauja šitam. Kaip sujungti, kaip surišti ir kad tai pajėgtum padaryti, reikalingos apeigos, veiksmai, žodžiai, simboliai, visa tai palengvina žmogui tai daryti. Nes tai gal nelengvas užsiėmimas sujungti praeitį su ateitimi. Kai prieiname prie paparčio žiedo ir pradeda tikrasis pažinimas, aplinkui pasigirsta ne tik bildesiai, bet kaukimas, sirenos ir jie atrodo labai arti, nors iš tikrųjų jie labai toli. Ir paprastoj būti, paprastus klausimus atsakinėjant, mes net negirdėtumėm, kai beldžia, reiškia, kažkas genys ten kam. O čia jau reiškia, mes jau dvasinį nervą jau taiko ir ta nervuoja tave bet kokie krebždesiai, supranti, o anksčiau nepaisai durų varstymo ir daužimo, reiškia, indų. Tai buvo kalba apie chronologinius dalykus, datas, kalėjimus, reiškia, ten tuos saugumiečius. Ir staiga priejus prie dvasinių dalykų, reiškia, pradeda jaudinti iš poko čirenimas už kilometro. Toks ir jo niekas nejaučia. Tai čia yra esmingas dalykas. Tikrai mes priejom prie tokių egzistencinių klausimų ir būtų įdomu juos išgirsti atsakymus iš žmogaus, su kurio turime didelę garbę kaip su vidūnu susitikti, ar ne, bet jau su kino kameromis, su fotoaparatais, kurie aišku išmuša iš gal apmąstymų, gal iš tikrųjų kiekvieną dieną atsiveria tas jausmas, o dabar jį reikia įvardinti žmonėms, kurie nori. Duokite mums, mes tiek negyvensim, mes neturim laiko užsiimti etnokultūrą, mes neturim laiko įsigilinti su tartiniu prasmei, pasakų, į dainų, ir jūs įsigilinot išrinkit, tik nenumirkit, būkit geri, nepasakę esmės. Prašome pasakyti esmę. Prasmės gyvenimo, kaip tą jungti, tą būti palengvinti, kokius žodžius kartoti, kokias apeigas atlikti, kaip mąstyti, kaip elgtis. Ir aš kaip jaunuolis, būdamas čia, klausčiau taip pat, o ką daryti, kai reikia pasirinkti iš daugelio, kokiais kriterijais vadovautis pagal mūsų senąjį baltų tikėjimą. Iš daugelio merginų, kaip atrasti tą vieną vienintelį, kuri tau priklauso. Juk tiek klystkelių kelyje. Kaip iš daugelio partijų surasti tą vienintelį teisingą. Kaip tarp dviejų apkasų, kai iš abiejų šaudo, žinoti, kurį šokti ir iš kurių šaudyti kitus. Pasirinkimas gyvenime kartais būna labai svarbus dalykas. Ar baltų senasis tikėjimas lietuvių duoda svertus, gairės, priimti sprendimus, veikti, pasitikinčiai, įkvėptai ir panašiai. Žinot, už ką stoti, už ką kovoti, su kuo tuoktis, su kuo skirtis, su kuo eiti, su kuo neiti. Klausimas? Klausimas. Paprastai tokie dalykai, jie nenusakomi kažkokiam tai formulėm. Kada reiškia, reiškia vyras su moterim susitinka, jeigu tai yra svarbus jūsų susitikimas, suartėjimas, tai tai yra visiškai unikalus dalykas. Ir jie, nei vienas iš jų nepaaiškins, kodėl jisai štai va, su šita moterim surišo savo gyvenimą. Čia paaiškinti iš tų dalykų neįmanoma. Čia aiškina tie visi psichologai, ten visokie gelminiai psichologai tokius dalykus aiškina, bet paprastam gyvenime žmogaus tai yra nepaaiškinami dalykai.